Niekam ne naujiena, kad siuvėjo siūtas kostiumas tinka geriau nei siridinis. Panaši principu vadovaujuosi ir naujų žemės ūkio technologijų kūrėjai, kurdami formules konkrečiai dirvai, konkrečiam klimatui. Naujovės buvo pristatytos tarptautinėje konferencijoje. Į konferenciją pelningo ūkininkavimo inovacijos Baltijos šalyse susirinkę Lietuvos javų augintojai aptarė žemkenčių būklę. Vieni džiaugiasi, kad pasėliai sėkmingai peržiemojo, kiti skėščiojo rankomis. Gamta šiemet ypatingai nuskriaudė. Pasėjom be apie 200 hektarų žeminių kviečių, 7 veislių, neperžiemojo nei vieną. Čia jums taip dažnai atsitinka? Ne, pirmi metai. Kaip manot, kodėl? Pas mus praktiškai mūsų rajone sniego nebuvo iš vis. Buvo gal kažkiek ten koks milimetras kitas iškritęs, vėjas nupūstė ir išalas buvo labai siaubingai, gal 70 cm, gal nedaugiau. Nei vieno kultūro net laikė, nei kvietrugį, niekas. Anksčiau jums buvo tokio metų, ar ne? Ne. Nu, yra, kad buvo ten mėžiai išalė žeminiai, bet tai netokiais kiekiais ir netaip, kad pilnumoj. O dabar visi laukai reikės atsėti iš naujo. Kokio didžio nuostolis? Praktiškai dar taip iki galo neskaičiam, nes buhalterė ne patys vedam, yra buhalterė mūsų, bet nu, skaičiuojam, kad į hektarą kažkur apie 500 įdėjom, nu tai apie... Jeigu 200 hektarų, tai skaičiuojam, kad apie 100 000 nuostolio. Galvojam, kad bus visiškas minusas, bet praeitį metai buvo labai geri. Ir už praeitį geri, tai iš to... Sukaupta likučia tikimės nebankrutuočiais metais. Pasak profesoriaus Albino Šiuliausko, kol kas sunku apibendrinti, kaip peržiemojo žemkenčiai. Tai paaiškės tik balandžio pradžioje. Aišku tai, kad padėtis ne visur tokia prasta kaip Kupiškio rajone. Preliminariais duomenimis per žiemą žuvo apie 25% Lietuvos žemkenčių. Trys savaitės be sniego apie 15-20 laipsnių šalčio. Faktiškai turėjo mirti visi rapsai, jeigu pagal taip apgulų fiziologiją Lietuvos sąlygom, taip neatsitiko, ir turi mirti apie pusę kviečių, ir kitaip neatsitiko. Mumino stebino, kodėl, ir nežinau, kaip pats atsakyti. Gal labai buvo ruduo, buvo ilgas, spėjo daugiau sukaup sausų medžiagų, ypatingai riebalai ir atsparus jau šalčiam. Galbūt reikės va šitą klausimą tirti, bet turėjai mirti daugiau. Mokslininkas ragino nenurašyti tų žemkenčių, kurių viršūnėlės baltuoja, esą jie nušalo. Juk jei šaknis, krūmėjimosi mazgas arba augimo kugelis gyvi, žemkenčiai atauks. Dabar, pasak profesoriaus, svarbu pamaitinti augalus jų gyvybės variklį užvedančiomis amino rūkštimis. Ūkininkai sako, nu kiek mes ten vieną litrą ar du duotam. Bet yra... Lyg užvedimas, lyg tai pati pradžia, jie yra biologiškai labai aktyvus. Ta aktyvumą, tą savo krūvį, jie perdoda. Tai yra kaip kibirštis laužui užsidegti. Toliau nereikia jau nieko, jau laužas pas save kaitina, dega malkos. Taip ir augale nedidelį kiekį labai biologiškai aktyvių medžiagų, arba netgi ekstraktų, ypač dabar madingi ten iš jūrų dumblių, jie augalui suteikia startą pradėti medžiagų apykaitą. Prasideda medžiagų apykaitą ir viskas, jau jo neužgesinsi. Variklis užsivedė ir jau vyksta procesai taip, toliau. Taip, tada... Tik taip degalai tai yra trašos. Nepradėkime maitinti augalo nežinodami, ar jis jau miręs ar dar gyvens. Prieš tręšdami duokime aminorūgščių su biostimulantais, patarė profesorius. Italijos bendrovė Sičit pirmoji pasaulyje pradėjo naudoti aminorūgštis augalams. Kompanijoje anksčiau aminorūgštis siūliusioje kaip maisto papildą gyvuliams buvo pastebėtas teigiamo šių rūgščių poveikis augalams. Pesticides can be compared to medicines for humans. Fertilizers can be compared to food for human, and biostimulants and amino acids can be compared to vitamins. So, if you, even if you take a very low amount of vitamin and you think they are not useful, you cannot live without vitamins. So it is necessary for you to take also vitamins if you want to have a safe life, a healthy life.
Amino rūgštys negali pakeisti trašų, jas patariama naudoti kartu su trašomis, geriausiai kartu su purškiamomis trašomis. Tai saugus, visiškai natūralus darinys, kurį galima naudoti iki pat derliaus nuėmimo. Amino acids mainly are biostimulant products. This means that they can improve the physiological activity of plants, of every crops, and they can also be used as anti-stress. So whenever there is, whenever crops are submitted to stress conditions, they can help the plant to overcome this stress. Amino acids can be used both through leaves and through soil. It depends on what the farmers has available, let's say, in his farm. And then the best periods are at spring, vegetative resumption, but most of all before the flowering and after the flowering in order to improve the fruit setting and the yield. In the case of cereals, at the tillering, so at the early spring, let's say. Konferencijoje pristatyti nauji mikroelementų preparatai, skirti konkrečiai Lietuvoje ir Latvijoje auginamiems javams. Tai tarsi kostiumas siuvėjo siūtas asmeniškai jums, sako mikroelementų kompleksus kartu su lietuviais sukūrė olandai. Tailor-made means that the ratio between the different elements in the inside the formula is adapted to the soil conditions as well as to the specific crop. On top of that, it's also depending on the climate. If you have harsh winters, like here in Lithuania, you need different ratios of trace elements in comparison to soft winters, which we can have in Holland, for instance. Naujų konkrečiai vietoviai skirtų mikroelementų preparatų kūrėjai visada atsižvelgia į dirvos rūgštingumą, kuris skirtingose šalyse labai skiriasi. Lietuvoje jis neutralus 6-7 pH, tuo tarpu toliau rytų Europoje jis siekia 8 pH. Tokiose šarminėse dirvose reikia kitokios mikroelementų sudėties. Konkrečiai dirvai skirti preparatai lengviau įveikia vadinamąjį Liebigo statinės dėsnį. The barrel of Liebig indicates that there is always one specific element who limits the further yield increase and the further quality increase. By adapting the formulas exactly on the type of soil you are growing your crops and by adapting it to the type of crop you are growing, you get in the end less influence by the barrel of Liebig. Konferencijoje apžvelgtos tarptautinės grūdų rinkos tendencijos. Ir 12 metų derliaus, ir 13 metų derliaus sezonas išties buvo labai geras, sėkmingas ir ne tik Linas Agro, bet turbūt visiems šiame sektorėje dirbančioms įmonėms, todėl kad pernai metais, pernykščių 2013 metų derliaus iš Lietuvos buvo eksportuota apie 2,4 milijono tonų. Tai yra gan solidus kiekis, iš Latvijos 1,2 milijono, tad Baltijos šalių indėlis gana ženklus yra 3,6 milijono tonų. Lyginant pavyzdžiui su Rusija, be abejo Rusija eksportuoja kviečių vien apie 12-13 milijonų, tačiau mes jau esame rinkos žaidėjai ir tai yra džiugu. Prognozuoti grūdų rinkos kainas nedėkingas užsiėmimas, nes ši rinka banguota, sako pašnekovas. Mes matome daug reiškinių, tiek klimatinių, tiek politinių, ekonominių reiškinių, kurie labai subuos rinkos kainas. Kaip pavyzdys, El Niño reiškinio grėsmė, pasireiškimas sausros Argentinoje, Australijoje, politiniai neramumai Rusijoje, Ukrainoje, daugelį ekonomikų taip pat išgyvena nelengviausius laikus Argentinos, rupijos, Argentinos peso, Indijos rupijos, ukrainietiškos grivnos kurso kritimai daro didžiulę įtaką biržinio prekių kainom. Grūdų augintojams šiemet patariama neskubėti derliaus parduoti pagal iš ankstinės sutartis, kuomet iš anksto fiksuojama grūdų kaina. Reikėtų turbūt padalinti savo pardavimus kažkiek tai prieš javapjūtę, bet galvotume, kad apie 20%. Na, lapkričio sausio mėnesiais, jau vėlyvą rudenį, manytumėm, kad vertėtų pagalvoti apie 40-50% savo turimo derliaus pardavimus. Na, ir 15 metais reikėtų pasilikti, todėl kad manau, kad šitie veiksniai, kuriuos mes dabar stebime, gali turėti nemažą įtaką kainų kilimui ateityje. Derlių parduodant dalimis sumažėja nuostolių rizika. Apie metų pradžioje sunkiai prognozuojama rinka, sako grūdų supirkėjai ir eksportuotojai.